Jungtinėme chore gėdos daugiau nei pustrečio šimto choristų gros orkestras. Pontifiko aukojamuose mišiuose skambės ne tik tikintiesiems gerai žinomos giesmės, bet ir naujas liaudies giesmių temomis keturių kompozitorių sukurtas nekintamų mišių dalių ciklas. Tai vienas iš susitikimų Kaune, į kurį susirinko beveik 100 giesmininkų. Artėjant popiežiaus vizitų į bendras repeticijas, jie būrėsi kelis kartus per savaitę, bet to neužtenka. Darbas verda ir atskirai kolektyvuose. Pas mus dabar yra intensyvus darbas besiruošiant. Nežinau, po kokias 5 repeticijas turbūt per savaitę. Ir dar jų turėtų daugėti, nes iš ties norisi parodyti aukščiausią lygį, ką mes galime. Dar 100 giesmininkų repetuoja Vilniuje, 60 Šiauliuose bus ir orkestras. Iš viso skaičiuojama net pus 400 atlikėjų, tarp jų ir karo akademijos auklėtiniai. Kariai taipogi yra žmonės. Taip, mes taipogi esam religingi, taipogi mėgstam linksmintis ir panašiai. Kodėl nusprendėm? Manau, dėl to, kad atsirado galimybė. Ir tai yra istorinis įvykis, kuriame manau, kad kiekvienas norėtų sudalyvauti. Mišių su popiežiumi Pranciškumi meno vadovė sako, kad norinčių jų buvo gerokai daugiau. Todėl vargonininkų prašė atrinkti po keletą choristų. Taip sudarytas jungtinis choras. Jau registracija tokia jau kaip atlikėjams yra baigta, tačiau labai norim atkreipti dėmesį, kad gėdojimas nėra rezervuotas tik chorui liturgijoje. Taigi mūsų tikslas yra pakviesti visus tikinčiuosius per šventąsias mišes gėdoti kai kurias dalis kartu. O čia repetuojama specialiai mišioms su popiežiumi Pranciškumi sukurto nekintamų mišių dalių ciklo kyrija dalis. Įkvėptas liaudiškos litanijos ją sukūrė kompozitorius Raimundas Martinkėnas. Melodiją kompoziciškai išplėtojęs ir padailinęs autorius sako, kad tikslas buvo popiežiui Pranciškui atskleisti lietuvių bažnytinės muzikos tradicijas, todėl idėjų semtasi liaudies kūryboje. Įdomu, kaip sureaguos, nes mūsų popiežius tai yra lotynų amerikietis. Tai ta muzika turbūt mes kitaip truputėlį skamba negu mūsiškė. Liturginės mišių dalis, pasak Martinkėno, rašyti sudėtingiau nei koncertinės. Kūrėjus čia riboja trukmė, tekstas, prasmės. Pavyzdžiui, kyrija dalis negali būti ilgesnė nei po jos skambanti glorija. Kitas mišių dalis glorija, sanktus ir agnus dei kūrė kompozitoriai Zita Bružaitė, Vidmantas Bartulis ir Giedrė Pauliukevičiūtė. Mišes Kauno santokoje šventasis tėvas aukos rugsėjo 23-ąją.